apsidairiau apylinkėse. Kaip ir viskas ok, galim judėti. Tokie lengvi debesėliai, tai daug saulės nėra, gerai. Pas mane jau Velykos, pas jis jau praėjo, tai su Velykom, Indonezijos Velykom. Palinkėsiu visiems turėti tokius kiaušus, kokius turi ukrainiečiai. Maigiu pakuotis, turiu dar truputį vištienos nuo vakar. Suvalgysim ir judėsim į Gili salas. Nežinau, kiek kalniukų bus, labai daug neturėtų būti, bet nesu tikras. O čia nais jau upė. Kas toksai biški dobiuotas, bet nieko. Čia jau gėlas vanduo. O kai yra vandenynas, finalė susijungia. Dabar man reikia iš šito sąsiaurio tokio išvažiuoti ir iššokti normalų kelią ir tada jau link palei pakrantę. Normaliai. Telefonas nuo karščio buvo išsijungęs, bet nesuprantu, ta prasme nebuvo dar taip karšta. Kiek čia laipsnių? Tik 36 dabar. Tai buvo kem vienas ir išsijungė. Mano rekordas buvo praeitą vasarą, kai su Hebra su Jugo keliavom. Tai man atrodo, su Juodkalnyjoj, kažkur aš važiavau, aš su Askinu susitikti. Tai per 4 minutės, o Jugo prie lango buvo, pasileidžiau Google Maps'us, 4 minutės, so, overheat, ten tai žiauriai daužė saulė. Zagais pavažinėjau, o dabar vienas tiesus kelias iki pat uosto. Ten uostelis, realiai tos salelės tokios mažos. Sakė, su motoroleriu, atrodo su motoroleriu, 6 minutės apvažiuoti. Nu tai dviračiu 10 minučių, kažkas tokio. Jos yra 3 Gili salos, į kurias plauksiu. Šiaip iš tiesų nežinau, kurią net. Dar nenusprendžiu, kurią plaukti ir kur praleis naktį. Man dabar iki uosto yra apie 30-40 kilų. Plaukia turbūt dažnai, ten kažkokios valtelės. Matysim. Čia visai gražu. Bet sakyčiau, žmonės tai tokie panašus kaip Sumatroj, tik kad jų žymiai mažiau. A ne? Daug šiaip ryžių laukų. Nu, ta prasme, jau aš daug mačiau. Jau mane nustebint sunku. Bet taip, žmonės dažnai į Lomboką keliauja iš Balio. Pabūna Balį, tada truputį Lombokė. Jiems čia būna tokia atgaiva nuo žmonių. Nes čia tikrai žymi mažiau. O, rūko. Kol kas palei pakrantę, tai kelias lygus tiesus, jokių kalniukų. Žionės, čia gyvatė, žodžiu, zoologijos sodas, o artėja. Bėga. Na, va čia nais matas tolumoj Gili salos, ten didžiausia, mažesnė ir mažiausias nesimato dar. Tai jau netolim labai man ir čia beliko. Nu, toks dangus, tai lėma, krapnoja. Nesuprasi. Bet jo, paplūdimių daug, tikrai, ir labai daug vilų pardavinėjo.
Čianais tai dar sunkesnis laikotarpis negu Bali. Tai visur selling, selling, villa selling, renting. Nedaug turistų. Nuvaikė beždžionės. Nu jo šia bandė agresyviai atakuoti, atiminėti telefonus. Nu bet jo, tušia sala. Važiuoju tyku ramu. Fainai, šienos pusės. Kelias neblogas, gal dėl to, kad palį pakrantį varau, tai čia to turizmo šiaip daugiau būna. Jau čia, jeigu į salos gilumą varyčiau, tai kiek girdėjęsite, kad ne kažką keliai. Jau 5 kilų tik beliko iki uosto. Reikės iš tiesų paguglinti, į kurią salą plaukti, nes jį yra 3. Aš manau, yra ir turai per visas 3. Bet aš turą nenoriu, aš tiesiog noriu atplaukti kažkurią salą, biškį ten pavažinėsiu ir kažkur apsistosiu. Nu ir viskas, pasimaudysiu, pasižiūrėsiu. Pasideginti nepavyks, ne tas oras šiandien, bet nieko. Lengvas lietutis beveik visą dieną kapoja. Žodžiu, jūros periodo parkas. Nu viskas, atvykau iki uosto. Žiūrėsim čia kaip su bilietais. Kaip kas. Varysiu gilį ir... Tai ta pirmoji ir mažiausia sala. Yeah, with bicycle. Nice bike. You can get a public route there. There? Yeah, this is tourist information. Blue one? Yes. Okay, thank you. You can bring this one. You can go in Gili. Yeah. Nice bike. Oh, you bring bike. Hello, Becker, welcome. Hello. I need one ticket for me and bicycle to Gili Air. Nice bike. Nu žodžiu, tai kadangi yra 3 salos, Gili Eras ir Travangan, vadinasi Gili Travangan, tai žodžiu 3 salos ir kiekviena sala yra skirtingi keltai ir dabar va šita visa hebrytė, kuri stovi laukia, tai realiai važiuos plauks į Travangan, sako, varys tūsinti, partinti. O į Erą tai reikia laukti kelto, kada susirinks 25 ar 50 žmonių iš čianais, kur dabar esu. Tai dabar čia suderino kitą keltą. Tai sako 107 rupijų. Čia gaunasi už 10 biškį eurų. Šiaip tai būtų reguliarus keltas 25, speedboatas 85. Dabar čia kažkokį suderino. Nu jau čia pinigus plauna, bet blembački nesinori labai ir laukti nuo kranto. Sakau, gerai, plaukdinkit mane. Tai kaip ir suderino čia. Didesnį medinę valtį. Gal nepivirsim. Pakrausim dviratuką. War on drugs. What do you mean? Good. Yeah, okay. He's weight 3 times less than bicycle. How can weight? Okay. Will you come down first? Come down. Slow, step by step. Yeah. You come down first. Huh? Yeah. You right? All right? Okay? Yeah. Heavy? Yeah, it's okay. 50 kilos. The middle one, yeah, the boat. And the middle one. Middle one? All right. Nu, čia bus reikalų įkelti tą valtį. Dviratuką. Thank you. Which boat? I lift nothing. Oh, heavy, It's very heavy. Wait.
It's heavy, bro. It's heavy. It's 50 kilos. Ooh. Maybe on the side somewhere. Yeah, just slip it there, right? Na, kol kas viskas sklandžiai, jau esu gili ir saloj. Galima bus pasivažinėti mažytiniai, labai. Bet vaibas geras, hi. I'm good. Nice bike, yeah? Thanks. Smėliukas. Thanks. Nu jo, turint omeny, kad pas juos tikrai laužai, tai mano nice bike. Jo, čia nemažai smėlio. Gerai. Pasižiūrim maršrutą. Tai va, turim gilį salą. Ai jo, čia ne tokio kaip kelių ir nėra. Štoksai paplūdimio kelias. Tai važiuoju per aną pusę dabar. Nu, viskas, pasileidau laikmatį, 15 sekundžių, pasižiūrėsim, kiek truksim apvažiuoti salą. Jo. Aišku, jeigu čia pradėsiu blūdinti, kažkur pasiklysiu, tai iš kitas laikas nebus tikslus, bet panašiai, bandom. O, blemba, čia taip lengvai apvažiuoti nebus įmanoma. Žiūrėkit, kiek išplauta. Čia irgi šviežiai viskas. Reikia čia apsistumti. Viskas tuščia, nieko nėra. Esam. Uždaryta. Viskas uždaryta. Tuščios gatvės. Žodžiu, gili vaiduokliai dabar. Galima pervadinti salas. Vaiduoklių 3 salos. Nu, aišku, gili šita ir mažiausiai yra. Ir čionais kiek skaičiuoti tokią labiau varo hebra medaus mėnesį ir panašiai. Patūsinti hebra varo į didžiausią salą, bet tikrai nesitikiu, kad ir ten kažkas kosminio bus. Hai, čia nu kažkas atidaryta. Dirba, reikės gal apsukti grįžti paskui. Vis tiek čia aplink salą teoriškai turėčiau 10-20 minučių apvažiuoti. O paskui kažkur išsirinksiu gražiausią paplūdimį, varysiu pasimaudyti. Wow. Pasistatyti palapinę, žodžiu, biškį relax. Atkapo 8 kilometrų. Galima ir ramiau pasivažinėti. Plius vizų nereikia prasitesinėti, man jau pratesė. Tai nėra ko skubėti.
Jo, viskas uždaryta. Liūdna iš tiesų, kad taip žiauriai. Jiems čia sušiko COVID-as tą turizmą. Prieš 2-3 metus Chebrytėje čia būtų pilna žmonių, pilna. Čia reikėtų man brauti su dviratuku. O dabar... Aišku, iš vienos pusės galiu sakyti fainai. Ta prasme, gali salą turi... Nu, turi, ta prasme, atradinėti vienas, principė. Bet iš kitos pusės jau nebejunti to vaibo, nie žmonių, nieks nedirba, nu, toksai... Po vaiduoklį važinėjai, tai irgi nėra labai smagu. Nu, kažkas dirba, dar dirba. Bet va, vienė tai. Ta prasme, kas penkta, kas dešimta kavinukė. Ne, šiaip norėjau sustoti, bet juk laikmatį nusiemęs. Pažiūrėt salo noriu. Šiaip nemažai smėlio. Tai teko jau užstumtis, tai tas laikas toksai bus tik tais dviratininkam. Ne motoroleriai. Ir jo, nemažai to smėlio tokio keliuko gaunasi. Net nesfaltuoto, vos ne pusiau laukinis paplūdimys. Aplink salą. Sutikau prancūzus. Sakė, Balį gyvena jau metai laiko, tai sako, dabar va nuo balandžio, kai jau restrictionai visi dingo visam pasauliui, visai Indonezijai. Tai jau sako, galim pradėti po truputį tyrinėti kitas salas. Sako, kaip tau Indonezija. Sakau, nu, žmonės tai man nelabai. A, sako. Sakau, nes, nu, jūs Hebra Balėje gyvenat, bet nu, negalima Balio lyginti su kitom salom, nes Balis nėra musulmonai ir visai kita kultūra. Ir požiūris į turistus ir panašiai. Nu, jo, sako, suprantam. Nu, okei, okay, važiuom, varum. Hi. Thank you. Nu, kažkur čia įstrigau. Klamba, tikrai. Huh. Okei, beveik pusę salos apminiau. Man reikia kažkaip į tą kelią čia iššokti. Čia nais. Tavo žodžio. Gilier, Gilmeno ir Gili Travangan. Ir va, rašo tas juoda linija Pipe Cable Line. Ateina nuo pagrindinės salos. Norėjau sakyti nuo žemynų. Čia ne žemynos. Viskas mirė. Stalai, viskas. Gultai, pastatai. Viskas tuši. Daryk, ką nori. Stovyklo, kur nori. Viskas mirė. Viskas apleista. Toks trumpas pitstopas nuo mano skaičiavimo aplink salą. O. Būta gražiausia receptioną. Gultai. Net nereik palapinės, kleistant gultą galiu pernakuoti. A, nu gerai, čia užrakinta. Kokosai. Banglinti. Nice. Pravėjęs. Jo, viskas apleista. Gražiai kaukė. Jo, va toks tas turizmo gyvenimas. Vanduo tai geras. Gyveni iš turizmo, net nesitikė, kad toks dalykas gali ateit kažkada. Pandemija. Out. Ir out. Nu, va, gali. Čia gali statyti palapinę. Paplūdimys viską. Nu, prabangiausias vaizdas į vandenyną. Vanduo skaidrus. Vaikai žvejoja, žaidžia. Na, žodžiu. Laukinė gamta. Varykite gilį, Hebra. Galėsit veikti, ką norit. Nu, jau eina salai pabaiga. Realiai 2/3 atstumo reikia stumtis per smėlį, nes va, vien smėlis.
neįmanoma važiuoti. Visiu. Nieko gero, visiškai nieko gero. Užsiroviau čia. Viskas, sala apvaryta. Ką turim? Daug, 5 minučių. 5 minučių. Na, dėl to, kad mano vidutinis buvo 8-9. Ir iš 4 km 300 metrų, tai kokius 3 km reikėjo stumtis. Nu, gal mažiau. Jo, nes nėra realiai normalaus asfaltuoto kelio aplink salą. Važiuojant į salos vidurį, jo, yra tokie keliukai asfaltuoti, bet aplinkui tai va. Mums ir smėlis, kai kur kitesnis, kai kur labai lakus. Nu, dabar galiu varyt pavalgyti. Nu, radau čia tokią vietą, kur dar yra žmonių, visai gyva vieta. Tai, manau, čia pavalgysiu, pasiėmiau gėrimuką. Ir eisim ieškoti miegojimo vietos, nes saulutė taip leidinėjasi. Tai dar turiu kokį gerą 5 minučių. Bet šiaip nustebau, tiek vilų apleista. Aš suprantu, kad turizmas batai čia buvo, bet kad taip tiesiog palikti, nėra kinta nieko, bet kaip, sumesta. Įdomi. Ir pilna, gali rinktis vilą, kur nori miegoti. Ir šiaip čia nais gali miegot kur nori, nelabai čia kas tau ką sakys. Tai iš tos pusės ok. Visi aplinkui būlė, ne vieno vietinio. Keistai net jaučiuosi. Reiksit būtinai maudytis. Visas limpantis, purvinas. Čia žmonės normaliai atrodo, nusimaudė viską. Aš jau iš kažkur atsibeldęs. Nu, atrodo visai neblogai. Juoda duona, burgeriukas, bulvytės. Štom štuko atrodo. Jo, tai čia apie 5 eurai. Nu, kaip niekur kitur, dviračiai čia nais populiaru. Motorolerių beveik nėra, visi dviračiais keliauja. Nu, aišku, aplink salą tik tais 4 km, tai jeigu skersai važinėja dar trumpiau. Tai aš dabar biškį įsileidau į salos gilumą, kad nevažiuotų smėlėtų keliu palei pakrantę, o keliukais vidui salos privažiuoti tą apleistą vilą ir ten turbūt nakvosiu. Ir įsimaudysiu. Na viskas, okupavau vilos terasą su labai geru vaizdu. Nežinau, bandysiu miegoti iš tiesų ant gulto, net nieko nepakosiu nuo dviračio. Matysiu, kaip seksis gultai, visai patogus tokie.
gan minkšti, nekieti. Jeigu bus tikrai nepatogu, tai tiesiog kilimėlį įsiskleisiu ant žemės ir viskas. Uodų atrodo nėra, tai kaip ir ok. O dabar įsimaudyt. Aš ir galvoju, kas čia per garsai? O čia krabas. Ramybės neduodi, čia per tą lentą braukaisi, braukaisi. Tai kad smėlė. Nu, varyk, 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 varyk. Nu, ko sustoji? Vėl tu čia atgal. Nu, blemba. Krabelis. Einam, nunešiu štą. Va, jūra. O. Nu tai ką, įsimaudžiau neblogai. Aišku, dabar viskas sutemo. Viskas apleista, pasižiūrėjau per Google Maps'us, tai čia nais yra viešbutis ir baras, jo. Nu ir va čia tie krėslai, nu kaip ir prieš tai dienai matėsi. Tai aš dabar po stogu pilniausiai, manau, kažkaip podų nelabai yra, tai turbūt taip ir miegosiu ant gulto. Visai ok, gal dar miegmaišį pasimsiu dėl viso pikto. O, dar vienas krabas. Nu ir aš čia viską užėmiau, stalai, kėdės, viską, tai susimontuosiu patogiai vlogelį, tenais kažkas dirba, mačiau, ir tenais kažkas dirba, o čianais visiškai nieko nėra, va duris praviros, paliktos, žodžiu, gali filmuoti siaubo filmą, jeigu nori, yra visos tam sąlygos skirtos, jo, tai va taip palikta gražiai. Man bus pats tas sausa, jokios drėgmės. Dar ir elektra galėtų būti iš viso. Pasikraučiau viską. Tai nieko turbūt daugiau labai netrauksiu nuo dviračio, tik tai savo mėgmaišiuką išsitraukiu ir viskas. Valgyti neturiu, tai todėl to burgerį ir pirkau. Ir man dar biškį turiu atsigėrimo. Nu ir viso. Tokios tos mano velykos su buteliuku sulčiu. Ant kranto. Gilis saloje. Gal visai ir nieko. Nu viskas. Ofisas paleistas. Jo. Eisi negat. Į pagalbą pasitelkiau. Smilkalus. Life. Ką aš žinau, čia aš buvau prispirkęs su būdė. Tai pasileidau. Čia nais va vienas. Čia nais du. Čia vienas, ten vienas, ir ten vienas, žodžiu, trys ant soliuko. Čia dar, tai žodžiu, viskas dabar bendroji zonai čianais smilkaluose skęsta, plius minus, tai gal biškį uodus atbaidys. Ir eisiu susimontuoti medžiagą dabar. Žiūrėsiu, kaip čia seksis miegoti ant to gulto. Na, jei ką, tai galiu ant to ilgo solelio atsigulti, ne problema. Ar palapinė ant žemės, ar činais ant žemės, viskas tas pats. Tai šiandien nukeliavau 68 ar 4 kilometrus. Nedaug irgi. Nu, čia taip jau sukrido tos dienelės ir tie keltai visi. O rytoj turbūt nepasieksiu dar kelto į Tengarą 114 kilometrų. Tai dar čia neaišku, kaip čia su keltu išgylė atgal į Lamboką. Na, aišku, kažkas plauks vis tiek. Bet turbūt, kad poryt kelsiuosi keltu į Tengarą ir tada biškiau kelias dienas paminsiu be keltų.
Nu, kol dar kompiuteris turi baterijos ir kol dar smilkaliukai dega, tai numontuot. Ir susitiksime rytoj egzotiškoje Gili saloje. Nu jo, egzotika tai egzotika, bet tas va tuštumas. Dar va, kai valgiau ir nu, paklausiau, ką kiti šneka, sako, čia dabar pats geriausias metas keliauti, viskas jėga, tušia žmonių. Nu, iš dalies sutinku, bet iš kitos pusės nu, nepajunti to, ta prasme, keliauji, bet nėra žmonių, nėra vietinių, kurie dirba, tai tu net nejauti tos vietos dvasios, nu, toks 50-50, nežinau. Automatiškai ir pramogų žymį sumažėja, tai irgi, čia tas pats, kas nežinau, kviestom kažkokį draugą iš užsienio atvykti į Vilnių ar į Kauną, ar į Klaipėdą, pandemija, boom, niekas nedirba, viskas uždaryta, nu ir tas tavo draugas susidarys tik kažkokį tokį niurų vaizdą apie tą miestą, viskas uždaryta, nu okei, kaip ir fainai, nėra turistų, nėra žmonių, visur gali prieiti, bet ir niekas nedirba, nu tai va čia nais panašiai, tas irgi yra. Aišku, paplūdimys gal biški kita yra sfera, kur gal ir gerai, kad nėra tų žmonių, bet tie paplūdimiai irgi turi savo infrastruktūrą, va, taip pat kaip ir šita vila, kuri dabar apleista. Tu jau čia atsigert nieko neusisakysi, čia neapsistosi. Nu, taip, ir čia, sakau, 80 koks procentų viskas uždaryta. Bet taip, nu, 50-50. Tai ką, suveikau? Jums jau pasibaigė senai, man jau pasibaiginėjom ir iki rytojaus. Čiau, draugai.